Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime gruodžio 20 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra porą savaičių iki pilnaties, kuri bus sausio 3 dieną. Tai visų pirma, noriu pasveikinti visus su artėjančiomis, pačiomis gražiausiomis, magiškiausiomis, jaukiausiomis metų šventėmis. Labai dėkoju visiems, kurie buvote 2025 metais kartu su manimi. Mūsų bendruomenė labai stipriai išaugo ir tikiuosi, kad pasiliksite su manimi ir mes ir toliau auksime ir 26 metais. Na ir taipogi, kas dar nepasinaudojote proga, tai labai kviečiu visus aukoti. Jeigu nedarote to kiekvieną mėnesį, tai bent jau gruodžio mėnesį susiraskite organizaciją, kuri jums atrodo yra pati naudingiausia, pati svarbiausia ir paaukokite bent keletą eurų tai organizacijai. Yra tokių periodų, kai mums atrodo, kad mes gyvename labai blogai ir mūsų nesėkmės yra labai tragiškos, bet iš tiesų tai reikia prisiminti, kad visada yra žmonių, kurie gyvena blogiau, kuriuos ištinka dar didesnės nelaimės gyvenime. Ir labai svarbu, kad mes neprarastume to žmogiškumo ir jeigu tik yra tokia galimybė, tai sukurkime tą magiją, tą stebuklą ir kitiems žmonėms. Tai kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą, tokiu būdu jūs pamatysite ypatingai išsamų periodo vaizdą. Prieš įsigydami kažką elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į šio YouTube puslapio įrašai skiltį. Ten jūs galite rasti pačius naujausius ar pasiūlymus, ar akcijas, ar nuolaidų kodus, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro. Visiems atrašau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, tai nepamirškite paspausti ir pagyrimo mygtuko. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai – pagrindinis įvykis avinams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas sėkmės fortūnos ratas. Nuostabi korta, jau vien ta žodis sėkmė fortūna, tai rodo, kad kažkokia situacija gali pasisukti netikėtų kampų ir jums sėkmingų kampų. Galbūt kažkokios naujos galimybės, kurių jūs anksčiau nematėte. Ir šita korta visada atneša sėkmę. Net jeigu jums gali atrodyti, kad įvyko kažkas nesėkmingo, tai reiškia, kad tiesiog jūs nematote tos sėkmės. Galbūt gyvenimas norėjo jūs nuo kažko apsaugoti ar pakreipti tinkamą linkme. Tai būtent šitas ratas gali pasisukti iš čia į čia ir parodyti jums, atverti kažkokią tai visiškai kitą galimybę, kurios jūs iki to laiko nematėte. Na ir taipogi tai yra rato korta. Ratas pas mus susijęs su transporto priemonėm, su judėjimu. Tai galbūt per šį laikotarpį turėsite kažkokią tai kelionę, kažkur tai važiuosite. Gali būti, kad į pirmą planą atkeliaus jūsų automobilio reikalai, galbūt turėsite atiduoti automobilį į autoservisą. Taip, viskas, kas susiję būtent su automobiliu. Galbūt įsigysite automobilį ar parduosite automobilį, ar įsigysite kažkokią tai kelionę, kažkur tai keliausite, taip. Bet kokiu atveju nuostabi, sėkminga korta iškrito jums, brangieji avinai. Ir net jeigu šiuo metu turite prastą periodą, nepamirškite, kad ratas visada sukasi. Mes nebūnam visą gyvenimą šitame taške, bet ir nebūnam visą gyvenimą šitame taške. Vyksta tam tikras cikliškumas, judėjimas ir būtent tas judėjimas yra reikalingas, kad tas ratas suktųsi ir judėtų į priekį. Net jeigu jūs šiuo metu esate šiame taške, tai nereiškia, kad jūs degraduojate. Tai reiškia, kad jūs mokotės, išmokstate kažkokią tai svarbią pamoką, kuri jums padės, kai vėliau jūs vėl atsidursite pačiame viršuje. Na ir taipogi korta gali rodyti, kad jūs atsiduriat sėkmingoj vietoj, sėkmingų laikų. Tas kaip loterijos laimėjimo momentas.
kad aš net neplanavau čia nukeliauti, bet nukeliavau ir sutikau kažkokį tai svarbų žmogų, kuris man gali padėti mano situacijoje. Tai vat jūs galite pajausti ir tokį ypatingą sėkmės momentą šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Ir dar kartą sveikinu su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito didysis arkanas teismas. Viena karmiškiausių, dvasiškiausių kortų visoje kaladėje. Ir būtent šita korta jums gali atnešti vertybių transformacija. Būtent šitoje kortoje atvaizduojamas angelas, kuris atkeliauja mirusiems pasakyti, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą. Ir vat gali būti pas jūs kažkokia situacija, kuri apvers jūsų vertybės aukštyn kojom. Kažkoksai tai apsivertimas jūsų viduje gali nutikti. Ir tai nebūtinai, kad tas apsivertimas nutiks dėl išorinių aplinkybių. Dažniausiai tai būna atvirkščiai, kad šiuo atveju kažkas apsiverčia jūsų viduje ir tai keičia tuomet jau jūsų išorinį pasaulį. Galbūt jūs prabusite vieną dieną ir suprasite, kad jūs niekada negyvenote savo malonumui, ar kad jūs iki šiol nedirbate mėgiamo, mylimo darbo. Tokie kažkokie tai supurtimai gali atkeliauti pas jūs, kurie privers susimastyti ir drastiškai keisti jūsų gyvenimą. Taipogi šita korta gali jums atnešti svarbę žinutę. Būtent taip, kaip angelas atneša mirusiems tą žinutę, gali būti, kad ir jūs per šias 2 savaitės sulauksite svarbaus elektroninio laiško, svarbaus skambučio, kuris atneš kažkokį tai tokį karminį įvykį į jūsų gyvenimą. Bet tai, kas buvo lemta, kad nutiktų, gali nutikti per šias 2 savaitės. Ar kažkoksai tai labai svarbus žmogus ateis į jūsų gyvenimą, ar, pavyzdžiui, jūs sužinosite apie šeimos pagausėjimą, ar jums ateis kažkoksai tai svarbus darbo pasiūlymas. Tai į viską reaguokite labai taip sąmoningai ir atkreipkite dėmesį, kodėl pas jūs atkeliavo šita galimybė, kodėl pas jūs atkeliavo šita žinutė, galbūt tai ženklas, kad reikia persikraustyti, ar keisti darbą, ar pradėti kažką studijuoti. Atkreipkite dėmesį labai taip į kiekvieną šitą žmogų, susitikimą, informaciją. Galbūt tai grįž pas jūs kažkoksai tai žmogus iš praeities su kažkokiu tai pasiūlymu, taip. Galbūt tai bus kažkoksai tai labai svarbus susitikimas, kuris pakeis jūsų požiūrį į gyvenimą. Kad ir kas be nutiktų per šias 2 savaitės, prisiminkite, kad tai nutiko ne šiaip savo. Kad šita situacija anksčiau ar vėliau pas jūs į gyvenimą turėjo ateiti ir dabar jau jums reikia, sakykime, iš naujo išanalizuoti savo vertybės, savo tikslus, savo gyvenimo misiją ir suprasti, ar jūs einate tą linkmę, ar neinate, ir jeigu neinate, tai ką galite padaryti, kad jūsų svajonės, jūsų misija, jūsų tikslai dėrėtų su jūsų gyvenimo būdu, su jūsų profesija, su jūsų kasdienėmis veiklomis. Tai tokia labai gili transformacijų kupina korta jums iškrito. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Ir dar kartą noriu jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai, pagrindinis įvykis dvyniams gruodžio jaunaties laikotarpiu.
Dvyniai, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Pasaulis yra korta, kuri reprezentuoja visus įvykius susijusius su užsieniu, žmonėmis iš užsienio, socialinius tinklus, nes socialiniai tinklai jungia visą pasaulį. Galite būti pamatyti iš įvairiausių pasaulio kampelių. Tai galbūt turėsite daug reikalų su žmonėmis iš užsienio, ar tai verslo partneriai, ar tai šeimos nariai, ar tai draugai. Gali būti, kad planuosite kelionę, gali būti, kad kažkur pakeliausite. Taipogi šita korta puikiai žmonėms dirbantiems su socialiniais tinklais. Galite būti ypatingai pastebėti, tai yra geras laikas įsigyti kažkokią tai reklamą, taip ir pas jūs gali atkeliauti dar didesnis kiekis žiūrovų į jūsų socialinius tinklus. Na ir taipogi pasaulio korta yra triumfo korta, galutinio rezultato ir taikos korta. Jeigu jūs turėjote su kažkuo kažkokius tai ilgamečius pikčius nesutarimus, galite pagaliau prieiti tam tikro kompromiso taikos. Taipogi, jeigu turėjote kažkokį tai projektą, pagaliau jūs galite pasiekti to galutinio rezultato, nes šita korta tai yra paskutinysis didysis arkanas ir su ja baigėsi didžiųjų arkanų kortų ciklas. Būtent dėl to šita korta rodo ne tik triumfą, bet ir kad kažkoks gyvenimo etapas, periodas pas jūs gali keliauti į pabaigą ir labai svarbu yra teisingai uždaryti tą etapą. Jūs turite neskubėti eiti į priekį, o pasisemti visas tas pamokas išmokti iš tos situacijos. Taip, jūs turite visų pirma atšvęsti tai, kas baigėsi, nes labai dažnai mes tampam taip priklausomi nuo tų rezultatų, bet nepasidžiaugiam tuo, ką mes jau turim, ko mes jau pasiekėm, taip? Tai va čia svarbu yra sustoti ir pasidžiaugti. Ir tuomet labai svarbu, kad jūs atliktumėt tam tikrą refleksiją, analizę būtent apie tą etapą. Ką jūs darytumėt taip pat, ko nekartotumėt ir jau kai įsisavinsit tas pamokas, tada galit ramiai, užversti tą skirsnį savo knygoje ir atversti naują ir pradėti kažką tais naujo. Tai dvyniai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi sveikinu jūs dar kartelį su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Vėžiukai, jums iškrito lazdų devynetas. Lazdų devynetas gali rodyti, kad bus kažkoksai tai nuobodus darbas, ar jūs jau tiesiog būsite pervargę ar emociškai, ar fiziškai ir jūs nebenorėsite toliau to darbo daryti, gali atsirasti toks noras viską mesti, bet šita korta sako, nemeskite jokių būdų, būtinai pabaikite iki galo ir tuomet jūs tiesiog didžiuosite savo tuo rezultatu, savo tuo užbaigtų projektu ar užduotimi. Ir va šita lazda, kuri yra moters rankoje, tai yra jūsų pagalba šitame kelyje. Šita korta rodo, kad taip, galbūt jau žmogus yra gyvenimo mėtytas, bet ta lazda yra jo atrama ir parama, kuri padės nueiti šitą kelią iki galo. Ir ta lazda gali reprezentuoti ar jūsų pačių išmoktas pamokas, kompetencijas, ar tai bus šeimos nariai, kurie bus jūsų atrama. Tai labai svarbu, kad nemestumėte viso to, ką pradėjote, galite sulėtinti tempą, bet pabaigti tą nenorimą, nuobodų ar sekinantį darbą. Na ir tuo pačiu šita korta reprezentuoja sienas. Galbūt kažkas norės lysti jūsų asmeninį gyvenimą ir jums tai nepatiks, tai šita korta sako, drąsiai brėžkite ribas tam tikriem žmonėm, taip, kad čia jau jūs peržengėt viską, ką įmanoma, šita tema, šita
sritis yra su jumis nesusijusi, dėl to geriau mes šitos temos neliečiam. Na ir taipogi, tai gali būti ne tik asmeninės sienos, bet ir šalies siena. Galbūt per šias 2 savaitės turėsite kelionę, kai kirsite vienos šalies sieną ir atsidursite kitoje. Tai labai svarbus bus ryžtas, disciplina ir bet kokiu atveju labai svarbu bus pabaigti tuos darbus, kuriuos pradėjote ir tuomet jūs labai džiaugsitės tuo rezultatu. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi dar kartelį noriu Jūs pasveikinti su pačiomis gražiausiamis artėjančiomis metų šventėmis. Na, o mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra tamsos korta, būtent susijusi ne su išoriniu pasauliu, neapčiuopiamų pasaulių, o kaip tik su viskuo, ko mes nematome ir kas slypi mūsų viduje. Tai Mėnulio korta rodo, kad neskubėkite priimti sprendimų, nes kažko jūs galite nematyti. Neskubėkite teisti kitų žmonių, nes irgi galite nežinoti visų aplinkybių. Būtent šita korta yra kaip ta patarlė, kad rytas už vakarą protingesnis, o šiuo atveju mes turime vakarą, tą tamsų periodą, taip, kai geriau sprendimų nepriimti, o tiesiog analizuoti. Taipogi dažniausiai naktį vakare iškyla į paviršių mūsų stipriausios baimės. Taip, tada, kada mes jau norime atsipalaiduoti ir eiti miegot, tada kažkaip mūsų protas nukrypsta būtent į tas didžiausias baimės ir va šita korta sako, kad padirbėkite su savo vidumi. Jeigu turite kažkokių nelogiškų baimių, jūs turite su jomis padirbėti taip, kad jų nebeliktų. Jūs turite išsiaiškinti, kodėl pas jūs jos yra, kokios situacijos tas baimės prikelia ir ką galite padaryti, kad tų baimių nebeliktų arba bent jau, kad jūs galėtumėt drąsiai žengti žingsnį į priekį ir kad tos baimės jums taip stipriai netrukdytų, taip. Puiki korta yra kūrybiniam veiklom, būtent viskam, kas susijęs su emocijų perteikimu per kūrybą, ar tai tapyba kažkokia tais, ar tai šokis, ar tai muzikos kūrimas. Visos kūrybinės ramios veiklos bus labai naudingos jums per šias 2 savaitės. Na ir taipogi Mėnulis tai yra moteriškos energijos korta, tai moteriam yra puikus metas pažadinti tą moterišką energiją, ją sustiprinti, galbūt tai bus kažkokios tai moteriškos praktikos ar susibūrimas, kažkoks moterų ratelis, taip, moteriškos veiklos, ramybė tam tikra, galimybė atsipalaiduoti, pasirūpinti savimi. Na ir taipogi tai yra ne tik moteriškumo, bet ir motinystės korta. Tai galbūt kažkas sužinosite apie šeimos pagausėjimą, kažkam į pirmą planą atkeliaus motinystės užduotis, tai būtent susifokusuosite į savo vaikus. Na, o kažkam, jeigu neturite vaikų, tai gali būti tiesiog labai aktualus, malonus pokalbis su jūsų mama. Jinai gali jums duoti kažkokį tai svarbų patarimą ar kažkokių tais įžvalgų, kurių iki to laiko jūs nematėte ar apie ką jūs nepagalvojote. Tai jums teks dirbti būtent su vidiniu pasauliu per šias 2 savaitės. Ir kūrybinės visos veiklos, ramios veiklos, kurios gali padėti jums susitvarkyti su jūsų emocijomis, su jūsų stresu. Tai vat visos veiklos bus labai naudingos šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir dar kartelį noriu Jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.
Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms gruodžio jaunaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito Lazdų riteris. Lazdų riteris yra labai ugningas, judrus, drąsus, užsidegęs ir panašu, kad per šias 2 savaites jūs ar turėsite daug kažkokių fizinių veiklų, ar užduočių, kur reikės daug keliauti iš taško A į tašką B, ar pas jūs įsižiebs viduje aistra kažkokiai tai gyvenimo situacijai, ar kažkokiam tai asmeniui, ar kažkokiam darbui, projektui. Na, panašu, kad jūs būsite užsidegę, norėsite judėti. Labai puiki korta būtent fiziniam veiklom, būtent daugiau sporto, kas jums nepakenks, taip. Šita korta rodo, kad jūs imsitės iniciatyvos, pirmi žingsniai keliaus iš jūsų pusės, jūs viską kontroliuosite, viską valdysite. Ką norėsite gauti, va ta linkme jūs ir keliausite. Jūs nesėdėsite, nesvajosite ir nelauksite, kol jums tai kažkas kažką atneš, o patys imsitės tų pirmųjų žingsnių. Tai labai nuostabi korta būtent visom fiziniam veiklom, tokiom kaip sportui. Taipogi gali būti kažkokios tai kelionės, judėjimas, daugiau laiko galbūt teks praleisti transporto priemonėse. Puiki korta netgi tokiem aktyvumam, kaip pavyzdžiui būsto remontas, taip vėlgi reikia labai daug judėti, viską susižiūrėti, viską suplanuoti. Gali būti, kad šita aistra bus susijusi su asmeniniais santykiais, kad atsiras žmogus, su kuriuo turėsite tą aistringą meilės fazę, taip. Ir būtent tie asmeniniai santykiai gali jūs taip motyvuoti, įkvėpti, kad jūs būsite pasiruošę nuversti kalnus. Tai tokia aktyvi, aistringa korta iškrito jums, brangiosios mergelės. Tai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi dar kartelį noriu jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gruodžio jaunaties laikotarpiu. Svarstyklės, jums iškrito monetų valetas. Valetai pas mus atsakingi už pirmus žingsnius arba tokias amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Na, monetos pas mus atsakingos už visas finansinės situacijas bei žemės stichijos žmonės. Tai galbūt į pirmą planą per šias 2 savaitės atkeliaus jūsų žemės stichijos vaikas arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai gali būti mergelė, jautis, ožiaragis. Jeigu tokių šeimos narių neturite, tai šita korta gali rodyti, kad turėsite kažkokius tai pirmus žingsnelius susijusius su savo finansinė situacija, su studijomis, su sveikata. Kas tai gali būti? Na, pavyzdžiui, pradedat kažkokias tai studijas, studijuojat kažką, taip, turite kažkokius tai testus, bandote skaityti, domėtis ir tai yra tie pirmieji žingsneliai, kai jūs esate tokioje nestiprioje pozicijoje, jūs esate toje vaiko pozicijoje, kuris tik bando pažinti, patirti, klysta vis dar, taip, bet eina į priekį. Tai šita korta gali rodyti, kad turėsite kažkokias tai studijas, mokslus, galbūt tai yra naujas darbas, kuriame jūs dar nesijaučiat stabiliai ir jūs galite klysti, bet jūs stengiatės viską išmokti. Tai gali būti ir pirmi žingsniai savo sveikatos gerinimo link. Galbūt pradeda daugiau vaikščioti, eiti į sporto klubą, sveikiau maitintis, tie pirmieji žingsniai. Ir čia bus kažkas tokio stabilaus, bet monetų valetai dažniausiai yra tie maži pinigai. Tai gali būti netgi alimentai, kad ateis per šias 2 savaitės, jeigu ilgą laiką jų negavote. Tai gali būti kažkokios tai papildomos pajamos, galbūt jūs susirasite dar papildomai pusės etato darbą ir gausite pajamas būtent už tą pusės etato darbą. Galbūt tai kažkokia pašalpa, parama, kažkokie tais papildomi pinigai į jūsų kraitį, taip?
Tai gali būti kažkokie tais bonusai iš jūsų pagrindinės darbinės veiklos, taip, galbūt jūs pasiekėt aukštų rezultatų, dėl to jums papildomai kažką tai sumokėjo, kažkokį tai procentą bonusą. Labai svarbu, kai šita korta iškrenta, tai yra stabilumas, pastovumas ir kiekvieną dieną, kad jūs darytumėte tuos žingsnius, kurie jums padės susikurti dar geresnį fundamentą ateityje, taip. Tai gali būti, kad jūs nuspręsite, kad atėjo metas nors šiek tiek po mažai atsidėti kiekvieną mėnesį, būtent taupyti, taip. Galbūt jūs nuspręsite, kad kiekvieną mėnesį reikia tą mažą pinigų sumą paskirti savo sveikatos gerinimui ar kažkokiom tai studijom mokslam, taip. Galbūt jūs nuspręsite papildomai kažkur įsidarbinti ir jums ateis ta galimybė. Galbūt tai tiesiog rodo, kad jūs pradėsite kažką, kur dar nesijaučiate stabiliai, bet tai jums atvers didesnės galimybės ateityje, būtent finansinės galimybės. Taip, jeigu turim gerą sveikatą, mes galim ilgiau dirbti ir pasiekti aukštumų darbe. Jeigu turime platesnį žinių bagažą, mes galime gauti lengviau poziciją, kurios mes trokštame. Taip. Jeigu mes taupome, atsakingai valdome savo biudžetą, tai mes turime daugiau galimybių ar tai įsikurti savo verslą, ar tai kažkokį tai nekilnojamą turtą įsigyti. Tai šita korta rodo, kad pradėsite jūs greičiausiai kažką naujo, kur dar nesate profesionalai, kur dar galite daug klysti, bet jeigu ir toliau taip fokusuotai keliausite kiekvieną dieną to savo tikslo link, tai jūs galite gauti labai puikų rezultatą, nes sėkmė būtent ir ateina ne nuo kažkokių kardinalių žingsnių, kurie daromi vieną kartą per metus, o nuo tų mažų žingsnelių, kuriuos mes galime padaryti kasdieną, taip. Ar tai yra 15 minučių mankšta, ar tai yra 20 minučių praktiniai užsiėmimai kažkokios tai užsienio kalbos, ar tai yra tiesiog savo biudžeto analizė ypatingai dažna, taip, kad nebūtų kažkokių tais netikėtų pirkinių ir pinigų švaistimo. Tai visi šitie kasdieniai žingsneliai jums duos didžiulės naudos. Tai paanalizuokite, ką jūs darote ir ką galite dar pridėti prie savo tos rutinos, kad ateityje pasiektumėte dar geresnį rezultatą. Na, o kitiems iš jūsų tai būtent gali būti, kad į pirmą planą atkeliaus būtent jūsų vaikas arba jūsų pagyvenę tėvai seneliai, galbūt kažkas svarbaus vyks jų gyvenime, ar jam reikės daugiau pagalbos, priežiūros ir jūs daugiau laiko praleisite su jais, arba jūsų mintis labiau bus fokusuotos būtent į jų gyvenimą. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir dar kartelį noriu pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiamis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito monetų riteris. Riteriai pas mus rodo, kad situacija pagaliau įsibėgėja, pajuda iš tam tikro stagnacijos taško ir šita jūsų situacija gali būti susijusi būtent su finansiniais reikalais, kadangi jums iškrito būtent monetų stichija. Tai kokios šios situacijos gali būti? Galbūt jūs jau stiprėjate savo studijose, pagaliau pradedat suprasti, suvokti, ką jūs čia studijuojat, jūs žinote, ką daryti, klaidų kiekis sumažėja, galbūt jums jau pavyko gana daug sutaupyti, atsidėti tų pinigų, kažkur tais investuoti. Jūs pagaliau galite pajausti, kad jūsų gebėjimai, kompetencijos sustiprėjo, išaugo. Na ir taipogi tai gali būti tokia situacija, kad jūs paaukština, dėl to jūsų finansinė situacija gerėja, jūsų pajamos auga. Galbūt jūs turite savo verslą, tai versle gali pajamos išaugti. Taip, įvairiausios situacijos, kurios arba stiprina jūsų kompetencijas, dėl kurių jūs galite gauti geresnę poziciją, arba jūs sėkmingai prisitaupot ar gaunat finansinę paramą iš kažko, ar pelnas, pajamos jūsų išauga, kažkokiu būdu jūsų situacija gali pagerėti, jūs pajausite, kad pagaliau
Jeigu iki to laiko galėjo būti kažkoksai tai stabdis finansiniuose reikaluose, tai dabar galbūt atsiranda kažkokios naujos galimybės, ar papildomai užsidirbti, ar kažkoksai tai perspektyvesnis darbas, ar kažkokie tais partneriai norėtų su jumis kažkokį tai kontraktą sukurti, bendradarbiauti, taip. Tai vat nuostabi korta visiems finansiniam reikalam, visom studijom, na ir taipogi sveikatos gerinimui. Galbūt jūs jau kurį laiką fokusuojatės į savo sveikatą, sveikai maitinatės, sportuojate ir jūs jau galite pamatyti, kad jūs jau nebesate naujokai šitame reikale, jau matote galbūt raumenų ryškėjimą, ar jaučiate pagerėjusią fizinę būklę, kad jūs galite sunkesnius svorius kelti, ar jūs galite daugiau kilometrų nubėgti, taip jūs jau pajausite, kad tam tikra situacija įsibėgėja, susijusi ar tai su sveikata, ar tai su jūsų finansais, ar tai su kažkokiom tai studijom, mokslais ir kompetencijom. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir dar kartelį norėčiau pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Šauliai – pagrindinis įvykis šauliams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito monetų ketvertas, o monetų ketvertas yra tam tikro finansinio fundamento, stabilumo korta, kažko, ką jūs jau turite užgyvento, užtarnauto, na ir taipogi mūsų santaupų korta. Tai jeigu esate žmogus, kuris ypatingai taupote, tai šita korta gali rodyti, kad nebūkite apsėsti savo santaupomis. Nesugadinkite žmonėm, pavyzdžiui, gražiausių artėjančių švenčių, kad nebūtų tokios situacijos, kad norite prie eglutės, sakykime, išgerti karšto šokolado, visa šeima kartu, taip, praleisti laiką, o jūs pradedat skaičiuoti tą kiekvieną centą ir sakot, ne, čia brangu, mes čia to karšto šokolado negersim. Tai šita korta yra puikiai tiem, kurie, pavyzdžiui, mėgsta išlaidauti, kurie nelabai seka savo biudžeto. Tai šita korta sako, kad atėjo laikas jau šiek tiek, sakykime, paanalizuoti savo biudžetą, galbūt pradėti taupyti, taip, susikurti tikslą, kuriam jūs taupote, susikurti kažkokią tai strategiją, kokiu periodiškumu jūs tos pinigus atsidėsite ir kokiomis sumomis, taip. Tai šita korta puikiai tiems, kurie ne per daugiausiai seka savo tą finansinį klėtį, tą saugumą, ir korta visada įspėja tuos, kurie ypatingai visada seka, kad, nenueikite jau į tuos kraštutinumus. Kartais reikia tą savo saugumą paleisti, kad turėtumėt kažkokių tais malonių įspūdžių savo gyvenime. Ir šitoje kortoje dažniausiai reprezentuojamas žmogus ypatingai stipriai įsikabinęs į tą monetą. Ir ta moneta yra ne tik santaupos, bet ir tam tikra komforto zona. Kai mes jaučiamės patogiai, galbūt mes turime savo būstą, mes turime stabilų atlygį už savo įprastą darbą, taip, ir žmogus jaučia, pavyzdžiui, kad jam norisi kažko daugiau, bet labai yra baisu ir nesinori paleisti šito savo komforto. Tai šita korta sako, kad jeigu jūs visiškai neturite to fundamento, to finansinio fundamento, to saugumo savo gyvenime, tai atėjo metas apie jį pagalvoti, kaip jūs galite jį susikurti. Ar jums reikia pataupyti, ar jums reikia tiesiog ieškoti papildomo darbo, ar jums reikia susimažinti savo išlaidas. Galbūt atėjo metas pagalvoti apie nuosavą būstą ar kitokius elementus, kurie jums sukurtų tą saugumą jūsų gyvenime. Bet jeigu jūs tą saugumą turite jau susikūrę, tai šita korta kaip tik sako, nebūkite taip stipriai įsikabinę į tą savo saugumą, ir jeigu jūs jaučiate, kad jūsų gyvenime kažko tai trūksta, ar kad atėjo metas augti kažkur tais, taip, tobulėti, tai nebijokite pamesti šiek tiek tą savo komfortą, nes tik išėję iš to komforto mes galime savo atverti kažkokias tai naujas galimybes, taip. Tai komfortas, saugumas, santaupos, turtas yra labai svarbu,
Bet nenueikime į kraštutinumus, taip, tai nereiškia, kad mes turim viską ištaškyti, bet ir taipogi tai nereiškia, kad mes turime tame narvelėje pasilikti iki gyvenimo galo. Taip, jūs turite surasti per šį laikotarpį va tą balansą, kiek jūs nenukentėsite, jeigu išleisite, o koks pinigų kiekis, vat jų išleidimas bus jau jum ypatingai skausmingas ir gali pakreipti jūsų visus planus netinkama linkme. Tai labai bus svarbus, ypatingai sąmoningas savo biudžeto valdymas būtent per šias 2 savaites. Na ir taipogi čia gali būti būtent kažkokios situacijos susijusios su nekilnojamu turtu, jo pirkimu, jo pardavimu, taip vat būtent visi klausimai, kurie susiję su mūsų tuo fundamentu, su mūsų saugumo jausmu. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi dar kartelį noriu pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito didysis arkanas teisingumas. O teisingumas pas mus yra korta atsakinga už visas sutartis, už teisinius aktus, už dokumentus, tai galbūt turėsite kažkokių tais reikalų susijusių su sutarčių pasirašymu, tai gali būti vedybos, tai gali būti kažkokio tai turto pirkimas, tai gali būti išėjimas iš darbo, tai gali būti naujo darbo sutarties pasirašymas, tai gali būti kad, pavyzdžiui, jūsų pasas jau nustojo galioti ir jums reikia jį atsinaujinti, tai gali būti ir kad jums teks apsilankyti kažkokiuose teismo posėdžiuose. Apskritai šita korta rodo kovojimą už teisybę, teisingumą ir sąžiningumą. Šita tema jums gali atkeliauti į pirmą planą per šias 2 savaites. Ypatingai jeigu pamatysite, kad kažkur kažkas nori elgtis nesąžiningai, neteisingai, tai jūs tai gali labai sutrikdyti. Na ir taipogi šita korta yra svarstyklių korta tam tikro balanso. Jeigu neturėsite jokių teisinių reikalų, tai šita korta sako, nepamirškite savo gyvenime svarstyklių, to balanso. Pakankamai dirbate, bet ir pakankamai ilsitės. Būnate vieni, bet ir nepamirštate praleisti laiko su savo artimaisiais. Viskame ieškokite balanso, kad tos svarstyklės nepasvirtų per daug nei į vieną, nei į kitą pusę šių 2 savaičių laikotarpyje. Na ir taipogi tai yra tam tikro veidrodinio atspindžio korta, kuri rodo, kad su jumis elgsis taip, kaip jūs elgiatės su kitais žmonėmis. Jeigu per šias 2 savaitės jūs pamatysite, kad yra daug neteisybės aplink jūs, ar kad yra kažkoksai tai nesąžiningumas, tai paanalizuokite, galbūt jūs su kažkuo kažkada ar ir šiuo laikotarpiu elgiatės nesąžiningai. Taip, čia bus labai svarbu. Ir jeigu jūs atlikę tą analizę suprasite, su kuo jūs elgiatės nesąžiningai, tai būtų gerai, kad jūs visą tą situaciją ištaisytumėt ir nebesielgtumėt taip. Na ir taipogi, jeigu jūs ilgą laiką jautėtės, kad kažkaip jūs esate nepakankamai įvertinti, ar kad jūs darote daug, o negaunate tinkamo rezultato įvertinimo, tai per šias 2 savaitės jūs galite pajausti, kad teisingumas triumfuoja, taip, kad pagaliau jums yra atlyginta už tai, ką jūs darėte anksčiau, taip, kad pagaliau ar ateina kažkokios tai naujos galimybės, ar jums išmokami bonusai, ar kažkas jūs įvertina, pagiria, ko anksčiau jūs galėjote laukti ir nesulaukti, tai netikėtai per šias 2 savaitės gali atkeliauti į jūsų gyvenimą. Tai pagrindiniai raktiniai žodžiai čia būtų viskas, kas susijęs su teisiniais reikalais, dokumentais, apskritai su sąžiningumu, teisingumu. Labai svarbus bus tas veidrodžio atspindys, taip, kaip jūs norite, kad su jumis elgtųsi, jūs elkitės su kitais. Balansas,
Tiesiog balansas nesusijęs su teisinė sritim, bet tiesiog visos gyvenimo sritis turi būti tame balanse aukso viduriukyje. Na ir pas jūs gali pagaliau ateiti tokia situacija, kur jūs jausitės, kad tai pagaliau yra atlyginta už mano anksčiau padarytus tam tikrus darbus, už mano tą įdirbį. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir dar kartelį norėčiau labai jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiamis metų šventėmis. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams gruodžio jaunaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito didysis arkanas sėkmės fortūnos ratas. Ir šita korta bet kokiu atveju atneša sėkmę. Net jeigu nutiks kažkas ir jūs galvosite, na visiškai čia nesėkminga situacija, vis dėlto reiškia, jūs tiesiog nepamatysite, nesuprasite tos sėkmės, bet gyvenimas galbūt tiesiog jūs norėjo apsaugoti nuo negerų žmonių, nuo neteisingų sprendimų ir nori jūs tiesiog pakreipti tinkamą linkme. Tai kad ir kas benutiktų per šias 2 savaitės, tai yra sėkmės elementas. Gali būti netgi tokia situacija, kad jūs netikėtai atsidurėt tinkamu laiku, tinkamoje vietoje. Gali būti tas loterijos laimėjimo elementas toks, taip, kad neplanavau aš čia važiuoti, bet atsidūriau čia, sutikau žmogų, kuris gali man labai padėti mano situacijoje, taip. Kadangi šita korta susijusi su loterija, tai galbūt kažkam iš jūsų pasiseks net ir laimėti kažką tais loterijoje. Na ir taipogi sėkmės ratas visada reprezentuoja ratą. Tai ką dabar reikia apie tą ratą žinoti? Gali būti, kad kažkokia situacija netikėtai pasisuks 180 laipsnių kampu visiškai taip, kaip jūs nesitikėjot, bet tai ir bus ta sėkmė. Gali jums ateiti kažkokia tai nauja idėja ar informacija, kuri gali pakreipti jūsų veiksmų eigą taip, prieš tai planavote taip, o dabar sužinojote, kad yra dar geresnės galimybės, kurių anksčiau jūs nematėte. Na ir labai svarbu žinoti, kad net jeigu šiuo metu esate pačiame dugne, taip, galbūt yra kažkoksai tai sudėtingas gyvenimo periodas, tai netruks visą gyvenimą. Nei viršuje mes būnam visą gyvenimą, nei pačioje. Tai yra tam tikras cikliškumas, taip, ir ratas juda tik tada, kada mes pabūname visuose taškuose. Ir net jeigu jūs esate dugne, tai nerodo jūsų degradacijos, o tiesiog rodo pamoką, kurią jums reikia išmokti prieš tai, kol jūs vėl atsidursite tame viršuje, kad jums sėkmingai pavyktų išgyventi tą sėkmės periodą, jums reikia kažką išmokti štai čia. Tai turėkite šitą omenyje, ypatingai jeigu esate šitame taške, taip. Na ir ratas taipogi reprezentuoja viską, kas susijęs su ratu. Tai gali būti, kad turėsite kelionę per šias 2 savaitės, ar kad daugiau laiko teks praleisti transporto priemonėse, arba pavyzdžiui, kad pirksite automobilį, ar parduosite savo automobilį, ar turėsite nuvežti savo automobilį į autoservisą. Visos užduotis, visi reikalai susiję būtent su transporto priemonėms jums taip pat gali būti labai aktualūs šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Ir dar kartelį norėčiau jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiamis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims gruodžio jaunaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas saikingumas.
Tai yra viena lėčiausių kortų, kuri sako pasitikėkite magiškuoju laiku. Jeigu jūs laukiate kažkokio tai verdikto, atsakymo, leidimo ir vis dar nesulaukėte, tai šita korta sako, kad turėkite kantrybės, kada bus pats tinkamiausias, sėkmingiausias laikas, jūs iškart tuos visus atsakymus gausite. Taipogi šita korta pabrėžia tą saikingumo elementą. Ieškokite balanso ir aukso viduriuko per šias 2 savaitės. Ypatingai, kadangi turėsim šventinį laikotarpį, tai labai saikingai vartojam alkoholį, užtektinai judam, kokybiškai miegam, nepersidirbam, atrandam laiko pabūti gamtoje. Jeigu yra kažkokie konfliktai, reikia surasti tuos jūs jungiančius taškus, kad surasti tą kompromisą. Taip, šita korta jungia nesujungiamus dalykus, derina nesuderinamus dalykus. Tai labai svarbu bus surasti tą vidurio tašką visose gyvenimo srityse. Na ir taipogi su tuo saikingumu siejasi ir askezės. Būtent labai puikus metas yra save apriboti nuo kažko, kas jums labai patinka dėl geresnio rezultato ateityje. Ką tai reiškia? Na, pavyzdžiui, jūs svajojate turėti savo būstą, bet jūs labai mėgstate taškyti pinigus į kairę, į dešinę ir turėti daug kažkokių tais internetinių apsipirkimų. Tai šita korta sako, pabandykite save sukontroliuoti ir apriboti bent jau tai porai savaičių nuo tų bereikšmių pirkinių, kurie ilguoju laikotarpiu jums džiaugsmo neatneš, o būtent jūs turėsite galimybę tokiu būdu pasitaupyti savo tom didesniem svajonėm. Galbūt suprastėjo jūsų sveikata, bet jūs labai mėgstate, sakykime, saldumynus, taip? Tai šita korta sako, pasistengkite nors 2 savaitėm jų atsisakyti, išbraukti iš savo raciono ir jūs pamatysite, kad jūsų sveikata gerėja ir ilguoju laikotarpiu tai gali žymiai pagerinti jūsų emocinę būseną, duoti jums daugiau energijos, taip? Ir tokiu būdu jūs galite pasiekti savo kitų tikslų. Tai šita korta yra puikiai askezė. Jinai ne tik gali pagerinti jūsų emocinę būseną, fizinį kūną, bet ir tuo pačiu jinai stiprina jūsų tą dvasią, kuri gali po to jums padėti praeiti per sunkumus labai lengvai. Jūs tokiu būdu stiprinat savo discipliną, savikontrolę, jūs laimite prieš save patį ir tokiu būdu jūs suprantate, kad nieko šiame pasaulyje nėra neįmanomo, viskas yra mano rankose. Jeigu aš sugebu atsisakyti tam tikrų dalykų, nuo kurių aš jaučiuosi priklausomas, tai reiškia, aš galiu šiame gyvenime pasiekti ir padaryti bet ką. Ir taipogi šita korta yra labai religinga, dvasinga, tai yra puikus metas, sakykime, nueiti į bažnyčią, pasimelsti, paskaityti šventą raštą, prisiminti, kad šiame gyvenime svarbus ne tik materialūs dalykai, bet ir dvasiniai dalykai. Ypatingai, kai laikotės tų askezių, yra labai naudinga prisiminti, kad yra tas dvasinis gyvenimas. Būtent dėl to, nes tuo metu mes negalime pasimėgauti tais materialiais dalykais, mes savo juos apribojame ir lieka tik tai vienintelis šaltinis, iš ko mes galime imti tą džiaugsmą, pilnatvę ir energiją, būtent iš tų dvasinių praktikų, taip, nuraminti save, įnešti į savo gyvenimą pasitikėjimo, įnešti tos drąsos, taip, įnešti tos vidinės tvirtybės. Tai pagalvokite, ką galite naudingo padaryti per šias 2 savaitės, kokias praktikas turėti, ar tai yra būtent malda, ar tai yra kažkokios tai meditacijos, kvėpavimai, joga, kažkas tai ramaus, kas gali, sakykime, jūsų vibracijas pakelti į aukštesnį lygį, sakykime, kad jūs nors šiek tiek pamirštumėt apie materialius pasitenkinimus, o prisimintumėt, kad yra ir kažkas tai stipresnio, didesnio, ne šiaip savo būtent, kai mums yra blogai, mes instinktyviai, net ir netikėdami, pradedam melstis. Taip, tokiu būdu mes gaunam energijos, dieviškos energijos, kuri mums padeda pragyventi tos visus sunkumus. Tai ir šita korta gali sukurti jums tokią situaciją, kur jums labai norėsis labiau paanalizuoti ar savo religiją, ar kitas religijas,
pritaikyti kažkokius tai religinius patarimus, praktikas savam gyvenime. Tai vat galite tapti ypatingai religingi, dvasingi, ramūs, harmoningi šių 2 savaičių laikotarpyje. Svarbiausia bus saikingumas, kuris jums gali atnešti tą vidinę ramybę ir pilnatvę, ypatingai jeigu jums jos ilgą laiką trūko. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir dar kartelį norėčiau jūs pasveikinti su artėjančiomis pačiomis gražiausiomis metų šventėmis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.